Na kągi, sveiki, sveiki. Štai ir mūsų Memely Records mikrofoninė naujai įrengta. Štai kaip jie atrodo. Man tai aфиgenai. Jauki. Nebėra aido. Tamsiai ruda spalva, šviesiai ruda. Štai. Čia yra rekuperatoriaus oro įleidimas prie durų įėjus. Čia ištraukimas, kur žmogus dažniausiai stovės dainuos prieš stiklą, kad kuo mažiau garso būtų, praktiškai su visais garso šitais nuėmėjais, pavadinkime, praktiškai maksimaliu režimu dirba rekuperatorius. Na, plikom ausim gal 2 decibelus girdžiu kažkur. Toliai, giliai kažkoks vėjelis, kuris niekaip neįtakos mūsų įrašams. Kas čia padaryta, ką aš čia padariau? Čia yra sienos, visur sudėta 10 cm akmens vata. Parok ir rūkval ant pabaigos dėjau, nes parok baigėsi, tai pirkau rūkval. Nėra skirtumo, jos labai panašius. Štai duris plastikinės. Čia dar rankena atsiras, kad galėčiau pritraukti, arba iš ten uždarysiu. Bet dar mintyse turiu planą įdėti dar vienas papildomas čia duris plastikinės, šiek tiek mažesnės, bet praeiti žmogui tikrai pilnai užteks. Dėl tokio dar stipresnio garso izoliavimo nuo anų patalpų. Dabar aš, kadangi iš čia negaliu užtraukti jų gerai, tai biškutį vat garsą girdime, jeigu įsiklausysit. Pavyzdys, pradarysiu duris. Štai ir užsidarom duris. Tai va, kažkur kaip iš po žemių garsas girdisi, bet dar ateityje įdėsiu dar vienas duris. Tai štai, eini pro duris, elektrytė, šviesa užsidega, porą lempų, pilnai užtenka, matyti natoms, jeigu reikia, jeigu nereikia, nereikia. Kaip sakiau, sienos yra 10 cm vata, čia yra 5 cm vatos skydai, kurie dar papildomai išlaužo garsą nuo kažkokio mikro aidesio. Palenda garsas čia, dar kas minimaliai atsimuša į tą vietą, dar per šitą, kol grįžta atgal, praktiškai nebelieka jokio aido čionais, kaip ir girdite. Kas mikrofoniniai svarbu, kad sausas, geras, švarus vokalas įsirašytų pagrindė, arba koks nors instrumentas, jeigu reikia labai sauso garso, be reverberacijų. Tai puiki vieta. Aha, koks dydis? Einu žingsniais iš ilgio 1, 2, 3, 4,5 metro ant 1, 2 metrai. Taigi, tai va. 2 ant 4,5, 8 pilni geri kvadratai. Ne? Grindis įrengiau, po kilimu yra šildoma kilimėlį. Padėjau elektrinį, kad žiemą vasarą galėtumėm pasireguliuoti, normalią temperatūrą pasidaryti. Dabar buvau padaręs 23 laipsnių, čia valdiklis grindų. Tai realiai su megztuku net ir per šiltą. Gal laikysime kokius 22 arba pagal vokalisto poreikį. Norės šilčiau, padarysim šilčiau, norės vėsiau. Tai va. Lubos. Kadangi po lubomis yra pas mane viso pastato šito rūsio eina vamzdynas, kaip matėte prieš tai buvusiuose video. Tai čia padariau lubas skydai. Va, matote, jeigu atkreipsite dėmesį, skydai, kurie tiesiog atskiri skydai, irgi 10 cm yra susideda tiesiog va, ant tų šonuose pagalių, va, tiesiog pasideda. Užkėliau ir sudėjau tuos skydus. Kiekvieną skydą 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skydai galima lengva ranka ant kopėtėlių palipęs išimti, nuimti ir jeigu avarija ar ten kažką dar pravesti papildomai laidą, ar vamzdį kokį, ar kabelį, ar tiesiog, kaip sakau, avarija, visada bus galima lengvai,
prieiti, susitvarkyti po lubom. Plus tarpas iki betoninės perdangos liko apie 40 cm praktiškai. Tai yra dar puikiai garso izoliacija gaunasi per tą orą, kol suvaikšto iš čia garsas ir atsimuša ten į tuos vamzdžius arba į tas lubas, tai niekas nebegrįžta realiai. Tai va, čia pasidariau, aišku, kabliukai, pasikabinti ausinėm. Atsiminkite, kabliukai ausinėms pasikabinti, nenumesti kur nors ant žemės arba nekabinti ant stovo, kaip daugelis įpratę, vis randu ant stovo. Yra normaliai kabliukai, kur randi ten padedi ir viskas įsidainavus. Ausinių kištukai, skylutės, kaip jau girdėjot, štai. Pareina garsiukas, bet dabar išjungsiu, nors ne, tegul groja. Va, mikrofono, 4 mikrofonus bus galima čia pastatyti, ausinės kol kas 3 ir tas mikrofonas 4 čia iš bėdos, arba gal jeigu sulūškas nors laidas ar pelė pragrauž, panaudosiu. Bet numatyta, kad čia 3 mikrofonai, kad laisvai žmonės 3 atsistoja šitoj mikrofoniniai, ko mažiausiai, kaip sakant, įtakos turėtų šalia dainuojančiam žmogui. Jeigu labai reikės 4, pastatysim 4 arba eisim ten į kitą didesnę patalpą, instrumentinę, mano operatorinė, ten irgi bus ganėtinai neblogas garso įrašymo, ypač back vokalams, būdas, aplinka, toks gyvas, šiek tiek lengvas aidesys bus, nebus tiek užspausta kaip čia. Į mikrofoninę daugelis žmonių atėjo, oi, dar pamiršau čia uždėti dangtelį, bet būtinai uždėsiu paskirstimo dėžutę laidų. Rozetę vieną pasidariau, kad ar dulkių siurblį įsijungti, ar šiaip kas kompiuterį sugalvos pasidėti ant lango, kad norės matyti natas, sakykime, o ne popierinį variantą. Paskui eigoj dar vis tiek labai planuoju nuo lubų pakabinti gervę ir mikrofonas, kad kabėtų nuo lubų. Kodėl? Todėl, kad dažnai žmogus dainuodamas taip su koja į ritmą mėgsta mušti. Tai šitas mušimas dažnu atveju šiek tiek persiduoda į mikrofoną ir gaunasi kaip žemo dažnio pumpt, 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 pumpt. Bet jeigu žmogus šiek tiek nepataiko į ritmą, tai nėra jo kaip neiškirpti durą. Aišku, kerpi vokalo ten stipriai tą žemą dažnį, bet žinot, visokių variantų būna ir iš dalies geriau, kad nebūtų tų visų pumpt į mikrofoną. Tai nuo lubų leis išvengti viso šito dalyko ir šiaip galbūt mažiau stovas trukdys ir į natą žiūrėti, jeigu natų stovą pasistatyti ir panašiai. Tai va, langiukas irgi jau apdirbtas iš tos pusės, dar žinoma nevalytas, dar reikės nusivalyti. Iš anos pusės dar mintis yra gal dar vieną paketą 2 stiklų statyti taip tiesiai į mano pusę. Čia palenktas, jau aiškinu, kodėl stiklas palenktas. Prieš tai buvusiame video galite pažiūrėti, kodėl stiklas palenktas, kitus mano video. Tai va, kiliminė danga, stora kiliminė danga. Aišku, sintetinė jinai, čia matyt nieko iš šilko ar vilnos nerasta. Bet nu ką sudėvėsim, kada gyvenime pakeisim ir viskas. Arba ant viršaus dar uždėsiu vieną papildą. Bus dar geriau, minkščiau. Nors ir taip čia super. Ledinės lemputės, kad akių negadintų. Va, nemirga netgi filmuojant. Puikiai viskas. Man patinka, o kaip jums nežinau. Atvyksite, išbandysite, pasakysite, patinka čia ar ne. Taigi, iki greito eisim rengti kitas patalpas. Iki.